Sveiki bičiuliai, dar viena neplanuota kelionė ir kaip jau supratote, į Rodo salą. Neplanuojam labai gulėti paplūdimy, o apvažiuoti ją visą. Nokun, toks vaizdelis iš mūsų viešbutano. Ten jūra matas. Einame į pirmą objektėlį. Monolitos pilis šalia mūsų viešbučio. Tėlė atvėso jau, tai galima eit pasivaikščiot. Dabar 6:30 vakarą, 30 laipsnių šilumos. Pilies griuvėsiai tokie jau visiškai graikiški, su akmenukais. Na štai mes ir viršui užlipom ant monolitos pilies. Šiandien matomumas toks šiaip savo. Kokią arką išlikus dar pasifotkinimams instagraminiams. Patelemoin. Koplytėlė dar išlikus. Ikonėlės. Keramikinės čia panašu. Specifinis kvapas toksai. Medžio, ne medžio. Ir šiaip žvakės vandenį. Tai sau nepadėl. Galima paaukoti. Gan didelė dėžutė. Varpelis, kurio visi skambina. Pažiūrėkit, koks bolidas mūsų šįsyk. Toyota Aygo. Priekit dar kaip ir nieko vietos. Bet pasirodo jisai keturduris. Už manęs vietos kiek. Labai jau plonas kojas turi būti. O dar bagažinė. O, kokia bagažinė. Telpa 2 kuprinės. Kaip jūs manot, aišku, mes nusileidom žvirkeliuku, kad priartėtumėm prie šito įstabaus paplūdimio. Mūsų privatų pliažą. Čia vienas iš tų, kurie dar ir su smėliuku. Eisim toj patikrint vandens temperatūros. Bangos kaip vandenyne kokiam. Po apačia daug žolių, smenga. Žiūrėkit. Atrodo, kad aš koks dvišimtinis. Koks šiltas vandenėlis, arbatėlė. Video nesimato, bet tokios bangos atrodo kaip metrinės ateina.
Wow. Kvapas tai toks irgi kaip prarūgusio jogurto, šiek tiek su pienu. Metėm rūbus, o jūs pažiūrėkit kiek širšių, ar čia tai bičių, kas čia darosi. Kosmosas kažkoks. Ką, pirmą vakarienę Graikijai, gyrošas ir kebabo su tadžikė padažu ir raudonas vietinis vynas. Labas rytas, bunda ciganos. Virš 10. Atvažiavom prie apleistos šilko gamyklos.
Ėjom nusipirkti kavytės. Kainos panašios kaip Lietuvoje. Pabandysim graikiškas kavos. Liomane. Liomene. Daug rūšių, žiūrėk. Pistacijas dar nepažaliausias. Rožinės, gražias. Kaina, aišku, kaip visada didelė pistacija. Kepuraitės. Įrankis. Kiek pakabukų visokių. Labai jau turkiškais motyvais. Gražus, tu gražus. Adėjaus paplūdimį. Paplūdimis, kaip matom, ne kažką, vien tik akmenys. Keli skėtukai. Žmonės tik atėjo dar. Lukas tai labai skaidrus. Prie 7 šaltinių vietos. Einam žiūrėti, kas čia toliau bus, ką pamatysim. Kas stovi? Povas stovi, povas. Čia tas tipinis. Čia daugiau jų yra. Vien čia, antai dar vienas. Können wir also gar nicht hier weiterlaufen? Oder wo? Tiltelis pasifotkinimam. Tas meduks visai gerai atrodo. Visi jie gerai atrodo, iš šitas toks, ten krita moteriškė, čia kažkas. Nu, pagal tą kelią, tai čia stipriai turistų nutriptas. Ouais, ils sont en fait en gros stop. C'est où les autres? Tai kaip suprasti? Ben, elles y sont pas, parce qu'il n'y a pas assez d'eau, quoi. Kaip čia šitą ženklą suprasti? Stop ir ne stop. C'est pas que c'est beau, hein, je vois. Nežinau. Povų kūdikiai. Bet vargiai matosi, taip gerai išsimaskavę ant tų šakų. Neturi tas karūnėlės jau ant galvos, nesvarbu, kas kūdikiai. Karūnėlės. Ten vienas vaikšto, ne vienas, 3, 4. O jezu. Kai įsižiūriu, jau čia daug. 9, 10, Ten va viens ant medžio. 12, 13, 14, matau dabar. Viens medė, kitas Suras ten. 14 povų. O gal daug, žiūrėk, ai ne, da 2 ten, krūmuose. O, ten. Ir žiūrėk, da vieno galva kyšo. Matau. Ką, einam tunelezą. Prie 7 šaltinių. Tuneliukas toks. Pilna žmonių, aišku. Pagrindinė atrakcija toks Nevada. Mes čia visų naim, šiaip galva atsargiai medį. Nieko tokio. Vandenėlis vėsus, kai laukia karšta 33. Tai pats tas. Įeiti šito. Rekomenduotina turėti batus. Nes šitos guminis, nes dugnas toks akmenuotas šiek tiek. Tai galbūt išlįst, galima išlipti. Ačiū, nieko neįras, tai spartinė, aš galvoju, kad čia visai atsirėmė į užpakalį. Na, kokie 100 metrų. Visi visokių garsų skleidžia baisius. Tai atrodo, kad čia 100 velnių.
Ir ateinam iki žirėlio. Kaip ir vėžliukai plaukia, gal šiek tiek matosi. Nedidelis, toks sprindžio dydžio. Sakė Marina, ežerėlė, tik žiniu. Pankėlė, laukiam eiliai, ant tiltelio. Sipo vieną. Telis pagaliau. Čia va toks kreplelis. Einam, pavairuosim laivą. Vairuolis. Vandenėlis gražus. Ir visi veržiasi filmuot. Karšta tai tik tais toj levadėliai šitai ir mirkyt koją. Karšta. Nu ir pažiūrim, kaip tas užtvanka atrodo čia, iš apačios. Nu va. Turėjo pat vandenį. Siena apaugus tokiais augaliukais. Wie kommst du los hin? Ja, Wasser hängen. Hier ist ganz warm, Hunger zum Beveik pakriokta. Tai smūgis. Žiodami dar vienu nežinomu keliu užmatėm oloj tokias durelės ir griuvėsius. Tai kaip neišlipsi pažiūrėti, kas čia per šikšnosparnių namai. Jesus, iš bitės, musės. Kažkoks nejaukus tunelezas. Kas čia dabar buvo per garsas? Siaubas. Skėri. Net aš įsigandau. Jesus Christ, kas čia per širšės? Skraido monstrinis. Pažiūrėkite. Tiek to eisim atgal, kur jau išbaidėm. Širšės. Jūs girdit garsą. Stojam tokiam mažam miestelį. Peit pažiūrėt, ką gero. Rankdarbių, kilimėlių, pagalvėlių. Daug ar turkiška tematika. Maistelio ant kiekvieno kampo. Bleininės, kavinės, kepsninės. Smagumėlis, pasivaikščioti, šilta. Einam pažiūrėti, gal kokių ledų turi skanių. Nu, žiūrėkit, kur jau užkilom su savo spogu. Kelelis tai toks vietom tikrai ne šitai mašinai. 2 kartus buvom jau pilnai sustoję į kalną, nes tiesiog variklis nepatempia. Tai tik tai šiek tiek deginant sankabą, kad būtų apsukų, užvažiavam toliau. Dabar ten toliau matosi atitvarai, jeigu ten įlipsim, bet dar realiai 5,5 kilometro iki Dzeuso šventyklos. Bandom. Tokie vartėliai. Mūsų spogas ką tik buvo sugedęs šitoj vietoj. Tai šiek tiek įvarė stresą.
Visiškai jokios gyvybės. Tiesiog užgesom. Jokios lemputės nieko neberodė. Jokio gyvybės ženklo. Tai pasirodo, akumuliatoriaus klemą vieną nusipurtė per šitą baisų kelią važiuojant. Uždėjom klemą. Kiek ėjo rankom. Užspaudėm. Ir vėl užsivedėm. Vėl užvažiavom dabar į Dzeuso šventyklos griuvėsius, kurios mato čia. Tai va. O visa problema tame, kad akumuliatorius neprisuktas makaluojasi ir išklibino vieną klemą. O, kiek čia tų laumžirgių skraido, matot? Laumžirgių girelė. Realiai, ko gero, esam aukščiausiai Rodos salos vietoj. Šitas burbuliukas, radaras, iš daugelio Rodos salos vietų matosi. Manau, mažai kas čia atvažiuoja, mažai kas čia atveža, nes kelias tikrai baisus. Net aš rekomenduočiau važiuoti su džipu. Ir būtų gerai, kad būtų abiem tiltais varomas. Čia kažkokia prausykla, dušinė. Tik vandens nėra. Kažkoks kaip aukuras. Nu, pažiūrim gyvatėlę, gal matosi, kur užvinguriau. Tai geroji trasa matosi. Mačiau. O ten vat prie vėjo malūno žemyn važiuosi į dešinę. Ir ten tai tokiais akmenim ir duobėm važiuoja. O, ir vanduo matosi šiek tiek. Bet per padmavimą labai sunku matyti šitai salai toliau. Čia neaišku, kas čia buvo, kažkoks koplytėlė ar kažkas, bet sudaužyta. Ne kažką. Tai va, tokie Dzeuso rūmai. Matyt, žaibas trenkė ir sugriovė. Tašyti akmenys. Taip, čia toks neeilinis įspūdis buvo. Pačioj, kai visada pačioj negeriausiai vietoj mašina sugelina. Štai, 36 laipsnių karštį kažkur tai ant kalno. Be telefono ryšio greičiausiai, be galimybės apsukti mašiną. Parodyt, kokiu keliuku važiavom. Šiek tiek sustoju. Čia va, tokie grioviai iškasta. Nežinau, bent kiek matosi. Vietom, jeigu nepataikytum, tai dugnas liečias konkrečiai. Gal kas nors matys. Čia buvo pradžia susipažinim su keliuku, kad bus blogai. Nu va, viršutiniam taške, kai buvom, tiek vandens neėjo net matyt. Nors ir dabar va, jau iki vandens keli šimtai metrų, bet
Vos matosi visur toks kaip rūkas visą parą. Ir ryte, ir vakare. O, ten mes leisimės to keliu. Keliukai užsitinkavo to moliu. Tai va, čia toksai keliukas į Ataviro kalną. Ir ten, virš mūsų stogo, tas pats radariukas. Ir mes ten buvom nusikorėm. Atvarėm pažiūrėti tokius urvus prie fuoriai paplūdimio. Čia žmogaus kažkokie tai iškalti. Čia irgi graži vietelė saulėtekiui žiūrėti. O tokie laiptukai žemyn. Nu va. Urviukas. Pažiūrim kaip iš urviuko. Toks vaizdelis. Gražumėlis. Lipam atgal. Belia kaip gražu. Va ten fuoriai paplūdimys. Eilinį kartą akmenys vien tik tais. Dugnas irgi toks uolėtas, tai labai pavojingas maudymuisi. Ir tada ten kraštu einat, čia užeisit, eikit link vėliavos realiai. Ir čia netgi pro vėliavos kampą galima apeiti į kairę ir pateksit link tų urvų.